šiltai. Yra kas biški, turit su pykčių problemų šiek tiek. Paplokit. Kokias tavo problemos su pykčiu, mergina, su žalia maikutė? Žmonės erzina. Žmonės erzina, tiesiog kaip maniakė. O kaip savo pykti parodai? Kodėl, pavyzdžiui, kodėl galvoji, kad turi su pykčiu? Tau sakė draugės, pavyzdžiui, kad ten... Oi, Sandra, nežinau, koks vardas. Sandra? Tada tikrai su pykčiu problemų turi. Nes jeigu jau kažkas pizdėlina ir visų žmonių nemėgsta, tai būtinai bus Sandra. O kaip tau draugė sako? Sandra, tu biškiai per daug pyksti? Sandrosai. Aš suprantu, kodėl tu pyksti šiaip. Aš gal tavo pusė jau net labiau. Sandrosai, blė. Koks tavo vardas? Rimantė. Rimantė? Ir tu su tokio vardu iš kitų tyčias. Ačiū, panos, padėt man pradėt. Ne pirmos. Žodžiu. Bet paskutinė? Tikrai degins teatrą, aš jums sakau. Dėl ko aš sakau? Man dažnai, aš girdžiu, dažnai iš savo antros pusės, tu turi su pykčių problemų, tu turi su pykčių problemų. Galvoju, aš nesu pykčių problemų, aš turiu su žmonėm problemų. Aš, pavyzdžiui, turiu sesę, ne, kuri yra maladėtas moteris. Bet atrodo, kad jin tik neseniai atrado, kad galima skambinti su vaizdo skambučiais. Nes pradėjo, blė, tiek pyst su tais vaizdo skambučiais, atrodo, kad jin mane filmuoja mentam priduot. Kada apie paskambins visą laiką kamerą, aš net pasimetu. Pusę dienos, kadangi aš dirbu su individualia veikla, pusę dienos galimai aš tiesiog arba be drabužių, arba šikų kažką užsiėmęs baisiai. Man jin būna paknista proto, sako, ko toks užsiėmęs, sako, ko negali pakelt sėsiai. Guvoju, šikų, blė. Sako, tai ką, negali pertraukos padaryt? Jo, galvoju, pizdu, nukerpu šūdą, išeinam, pakalbam. Grįšiu, gidašyksiu. Bet su sesija yra menkos problemos, pavyzdžiui. Aš kartais galiu jai numest, pasakyt, kad oi, brolis buvo labai užsiėmęs, žinai, darbo daug. Iš toleto neišeinu. Bet yra mažesnė problema, to mačiu didesnė. Jinai turi dukrą, 4 metukų gal. Kas matėt posterį, tai ta mergaitė prie mašinos. Nebijokit, vaikų neišnaudoju, už viską sumokėta yra, už pamainą. Mes ten aš eidavau 10 eurų, mes iš manęs parūkėm, jinai ten stovėjau prie mašinos. Gal varysiu kur nors ten į nemylimį filmuoti, sakau, neišsigazuok per daug. Bet kame problema yra? Jei nupirko neseniai laikrodį, per kurį galima skambinti, blėt, gudrutis. Pagal vaikų šiaip sugebėjimus, ten turėtų būti autistutis, mano nuomonė. Ir jin pradėjo tiek dažnai skambin, o jingi mažas vaikas, aš jį numest ragelio negaliu. Ir jinai tarabanina. Aš bijau, kad jinai tiesiog į teliją įsidarbins ir aš vieną dieną pakeliu ragelį. Ir dėdė ne tai, kad paklaus, kaip gyveno, aš su planšetė namo išvažiuosiu. Ir šiaip, kas blogai buvo su meškofonu, ne? Mes buvom atidirbę lygir. Kairė mamytį, dešinė tėveliai, apatinė ten seneliai. Nei vienos dėdį. Dėdės buvo ramus, atvažiuoja kartą per pusmetį, duoda pitaką, sako, viskas, čia 50, patikėk tu manim. Ir man kas, blogiausia yra tai, kad man ten, tarkim, trukdo labai, ne, kad jinai paskambina. Man kas blogiausia yra, kad tie vaikai nemoka kalbėti. Jie net nežino, ką jie papasakos, jų darbotvarkė labai užimta, kas. O, verkiau pusę dienos, žinai. A, sofą apvėmiau. Taip, sėdėjau, sugalvojau, privėmiau visą sofą, ką aš negaliu. Žinai, tam biškį su kreidelėm, ten šunį prismaugiu, nu tiek, žinai. Ir jie net nežino, ką papasakos, jie atrodo, surepetuoja vieną žodį, paskambina, ir aš atsiliepiu, sakau, nu, labas. Ir tiesiog jinai, labas. Ir toliau tiesiog alsuoja. Iš to alsavimo suprantu, kad pirštai čipsuoti kažkodėl. Išsimozojus būtinai turi būti. Sakau, nu, labas. Labas. Sakau, viskas, ką, užstrigo gudrutis. Ir aš girdžiu, kaip sesė bando jai padėti. Sako, paklaus, kaip dėdė gyvena. Ir žiūrėkit, pavyzdžiui, aš, kad ir dėdė, bet aš, nu, aš nenoriu būti blogas dėdė. Aš vaikui nemeluosiu. Manęs, kai paklausė, aš taip ir atsakau. Dėdė, kaip gyveni? Sakau, chujovai.
Matei kainas parduotuvėj, tu durna 3 eurų už sviestą. Mes išprotėjom. Ir šiaip sakau, mieste, bandyk išeiti alaus. Bokalas 5 eurų. Šiaip net negali, draugeliai visų debilai, išėjai vienam alaus, vėl prisigėriau, šiandien toks pachmielas ir nesuprantu, ar vemt noriu, ar triest. Pizda, sakau, nei pinigų, nei sveikatos. Ir aš gadžiu kaip jim pabiškė, mama, nebenoriu kalbėti. Galvoju, nenorėjai tiesos, neskambink dėdį. Dėdė, ne mamytė, nemelos, kad kalėdų senelis egzistuoja. Aš parodysiu, kurios senelis nebeegzistuoja šeimoj. Kur urna pakavota. Sunku man yra, sunku. Aš per daug, aš kiekvienoje gyvenimo vietoj, man ne tik su žmonėm, bet šiaip aš nieko negaliu padaryti, kad nesusinervinčiau arba nepradėčiau rėkti namie. Aš atrodo išprotėjęs. Esat bandę atidaryti riešutų pakelį kas nors? Aš turiu tiek tempt, atrodo, išvaržą gausiu. Nuo ko saugo tos riešutus, blėt? Nuo brandolinio karo. Aš stoviu kaip durnelis, aš saugęs vyras riešutų pakelį daryti negaliu. Turiu žirklutės pasimt. Ir kaip tu gali nepykt? Aš turiu teoriją, kad grietinės ir jogurto kažkoks yra sindikatas, kuris sugalvojo, kad mes negalėtume paprasti mirtingieji atplėšti tos folijytės vienu ypu. Nes kiek kartų bandžiau atplėšti, visą laiką nuplyšta kažkur per pusę, blėt. Ir kaip durnis, aš baigęs aviaciją, aš galvoju, kad aš protingas žmogus, aš kad moku kažką gyvenime. Ne, pasirodo, neįs visiškai nieko. Aš tempiu tą folijytę po biškį ir meldžios toks, o jau pusė, gerai, Evaldai, tu šaunolis, tu geras vyras, tu šaunolis, tu gali, tempiu. Ir pys per pusę, nuplyšta tiesiog. Pradedu krapštyti nuo krašto, pirštai gretinuoti. Ta folija į mažus folijukus, jau suplyšus visa. Stoviu dar net riešutų netidaręs, jau gretinuotais pirštais. Neįmanoma. Ir kad būtų bent, kad kažkas padėtų per dieną, ne? Kad kažkas atidarytų tą grietinę arba tą jogurtą. Turiu vieną žmogų namė, su kurio gyvenu jau 4 metai, pana mano. Nežinau, ar gerai yra, kad tiek laiko gyvenam. Nu, nėra pyragėlis. Aš tiek jums galiu pasakyti. Nėra, kad prisideda prie mano emocinės sveikatos stabilumo. Nes aš jau net baigiu išvesti matematinę formulę. Jeigu kažkur susiruošim važiuot, tai kiek kilometrų važiuosim, būtinai bent pusę turėsim pyktis. Ne? Ir dar būtinai sugalvos kokį nors šeštadienį. Vienintelis laisvas man šeštadienis, nu, nes aš persidirbu čia, žinai, jokin žmonės, nėra šiaip lengvas darbas. Vienintelis laisvas šeštadienis sugalvoja, važiuosim jos brolio, pusbrolio, vaiko, krikštynas. Kuo aš ten nematęs, blė? Kaip vaikų skandina, kas? Jonaitinės neturėjom, kas į... Oi, jūs jai pasakykit, ne man. Šiaip, kol ne mano krikštynos, net nekvieskit, ką aš ten veiksiu. Ir būtinai sugalvos, kad turėčiau apsirengti jos mėgstamiausius marškinukus, kur lengviausiai susiprokaituoja, sėdžiu su pačiais nepatogiausiais marškinukais namie tiesiog. Ir žiūrėkit, vyrai, noriu jums klausimą užduoti, kiek jums laiko trunka susiruošti, kai kažkur išvažiuojate iš namų? 5-15, realiai. Mes visi net atsakom, kaip mes atrodo vienam fabrike gaminti. Čekoslovakijai. Realiai, Čekijai. Ant vienos linijos Škoda, ant kitos mes, lietuviški vyrai tiesiog. Šiaip dizainas geras, tik jeigu mano nuomonė šiknoj plaukų per daug. Idėja. Daugiau nėra net man kur skūstis. Realiai, auksinis standartas. Susiruošt kažkur 5 minutės. 3 minutės dušui, 2 kiaušom pasiekas. Eit viskas. Sėdi, važiuoji. Žiūrėkit, moteris, aš jūsų net neklausiu, ne dėl to, kad man įdomu, bet aš bijau, kad jūs susipyksit. Nes aš užklausiu, sakysiu, kiek laiko trunka susiruošti. Vienas sakys, valandą. Atsisuks toj kokio nors Sandro. Su tokiais santakys gal ir valandą. Ne, tai kitaip rengiasi, nesiruošk iš viso gal. Žiūrėkite, ir nėra, kad aš pamokslauju, nėra, kad jūs blogai, kad jūs ilgai ruošiatės, ne? Nėra tai savaime blogai. Man patinka, pavyzdžiui, nes mes vyrai, mes jau pasidavėm. Mes tiesiog įgimstam, biškį paaugom, pažiūrėjom į veidrį ir tokia, tiks. Mes varom visą gyvenimą nieko, mes net kartais, vat, jeigu pasikypinom jau už viskas, šedevros būna. Aš kartais man pasibaigia, palai, aš užmirštu 2 savaitės, kol neprimena kiti žmonės aplinkiniai. Ir čia viskas gerai, kad norit gerai jūs atrodyti. Man viskas tvarkoja. Ir su mano pana viskas tvarkoja. Man tik vienas tokias mažas niuansas, kas nepadeda man nepykti, yra, kad jinai man pisa proto, kol ruošiasi. Visų pirma, pusė laiko atrodo, kad aš sirgčiau Alzheimeriu, bet to nežinočiau. Čia jau kitaip ir neįmanoma. Nes aš sėdžiu tiesiog ir jinai
kol ruošiasi, aš sėdžiu su tais marškinukais, kur turiu nesuprakaituot. Aš net pažastis įtempęs, susikaupęs, kad nesuprakaituot marškinukų. Neduok dieve. Ir sėdžiu kaip durnelis. Ir tą valandą nieko negaliu veikti. O jinai vaikšto savo, atrodo, net niekur neskubam. Atrodo, išvažiuosim rudinį. Ir jinai bimbinėja tiesiog po namus ir man sugeba O tu nepamirši piriginės? O tu nepamirši telefoną? O tu nepamirši? Aš toks stoviu, kur mes gyvenam? Kas čia per žmonės? Kur aš? Ir negana to, kad priminėja dalykus visokius nesamoningus, tai dar sugalvoja man darbų, lyg aš neturėčiau ką veikti atsisėdus. Aš jau šiaip mano pagrindinė veikla neprakaituota, aš taip buvau supratęs. Tai ne, tai išnes dar šiukšlės, kol lauki, indaplovę sukrau, kol sėdi. Goju pizdu, tai aš persirengiu vienu chatos dažyti, taigi vis tiek. Iki rudens yra net išsivedins kambariai tiesiog. Bet aš sėdžiu susikaupęs, aš nieko nesakau, ašgi su pykčiu problemų turiu. Aš sėdžiu savo patenkintas susikaupęs ir galvoju, aš tikai nešauksiu, aš geras vyras būsiu, sėdžiu, aš neprakaituoju, darau savo darbą puikiai. Bet jau kai praeina kokia valandą ar pusantros, aš vis noriu paklausti. Ir tik pabandyk ją paskubinti. Sėdžiu kaip pizduką, sakau, Gabija, gal jau galim važiuoti? Aš piktesnės nesu matęs. Atrodo, įspiria tas durys, tiesiog iš vonios išeina nuoga visa. Čia tas rankstas visų chujarintas įsraigė, kažkodėl. Ir kaip kalėjime stovi. Tu panašu, kad mes kažkur galim važiuoti. Berniukas pažastytės, rodom, nesuprakaituotas. Timne. Ir sėdžiu kaip duhelis, ir aš laikaus. Atlaikau visą pasiruošimą, dar turi ten po to gale grožį vertinti kaip Eurovizijai, blėt. Balus turi skirti ir visą laiką per mažai duodi. Ir aš viską atlaikau. Mes eidam į mašiną, išvažiuojam iš Vilniaus ir dažniausiai kažkur 15 minutą prasideda nesąmonės. Sėdžiu savo susikaupęs, vairuoju savo patenkinęs ir tas krikštynas kažkokias. Vairuoju savo ir jinai tokia, blemba, kaip aš šią telefoną nepasiėmiau? Man pradeda biškiai, akis trūkčiu. Aš jau kaip prieš infarktinis važiuoju toks tiesiog įsikybęs į tą vairą. Jungi tą tokią, žinai, pikto vyro balselį. Tai gerai, kad dar dokumentų nepamiršai. Jums pradeda knistis tašiai. Blemba, ir piniginės nepasėmė. Suka, aš tokiais momentais noriu pradėti daužyti daiktus. Aš galvoju, aš tiek trankyčiau tą vairą, kol ir bėga išaus tiesiog. Aš, pavyzdžiui, nemoku, aš kažkada turėjau, galvoju, gerai, pagazdinsiu. Tiesiog supikau kažkada, galvoju, trenksiu per stalą. Įrodysiu, kad vyras. Aš užsimoju iš visos jėgos ir ant galo biškiai pabijoju ir tiesiog tokį tekšt. Atrodo, kad padrasinau stalą toks, o, stovi. Puikus darbas, šaunuolis. Kažkada net sekso metu Gabė sako, biškiai gal šiurkščiau, sako, trenk per papą. Aš galvoju, nu, jo, gerai. Stoviu, aš žiūriu į tą papą, galvoju, bliom, aš dabar kai lupsiu, net prie sienos prilips. Žinot, aš kaip palekna atsimatavau tiesiog net. Tokį gerą įpą užsimau, galvoju, nu laikykis dabar. Parėjau iš visos jėgos ir išsigandau, kad užgausiu tiesiog tokį. Dar negana stalą padrastau, bet ir papą toks. O, maladiet, skabi, puikiai. Dar kaip pašokinėjai iš vis ledas tiesiog. Ir aš sėdžiu, tai mašinai viskas. Mane bet laiko mano silpni berniuko nervai. Tiesiog pradedu rėkti. Sakau, tai nahui man, sakau, nepamirškano, pati nieko nepasėmė, sakau. Kodėl? Ir žinot, kaip man padeda sutvarkyti mano pykčio problemam? Sako, pats kaltas, kad skubinai. Aš kartais galvoju, aš tai autostradai vairą pasukčiau biškį į dešinę ir išsispręstų visos problemos mano gyvenime. Ir jo, dėl to, kad aš užrėkiau, aš kaltas, aš turiu atsiprašyti, aš sekantį rytą gaminu pusryčius, kad atsiprašyčiau. Nes taip pas mus vyksta. Ir aš gaminu pusryčius kitą rytą, nu, nieko ypatingo, vakarykštės bulvės šildau. Nes mes jau lietuviai tokie esam realiai. Mes vienintelė tauta, kur tris karts bulvę pašildo ir jau skirtingas patiekalas. Vakarykščiai cepelinai, nesakyk, kad vakarykščiai, tame ir bajeris yra. Mūsų visas maistas šiaip kultūrinis paveldas, ne, virtuvė, labai liūdnas. Nu, realiai. Koks mūsų populiariausias patiekalas? Šaltibrašiai. O, normalus. Cepelinai mūsų, dišukuliai, kur mes net parašom De Zeppelins meniu angliškam. Cepelinai. Jūs matėt, kaip jie atrodo? Pilkas toks, grublėtas visas, glitus kažkoks. Kartais žalias tas cepelinas, nesuprasi.
kai valgai garsas. Ar aš pana fingeriu nor valgau cepelinus. Jeigu netikit, kad mūsų patiekalai liūdni, kai būna žiauriai lievas oras, apsiniaukė, pats baisiausias pasaulio lapkritis vyksta, išeina žmonės į lauką ir sako, oho, koks cepelininis dangus. Net per šventės didžiausios kūčios, o ne kalėdos, nukrausim stalą 12 skaniausių patiekalų. Silkė su kečupu ir svogūnais. A man pačiam skanu, bet žiauriai liūdna, ir neoriginalu. Valgai skonis tas, nu, garsas tas pats. Kad nepasimestume iš klausos netyčia. Ir buvo momentas, kad pavyzdžiui prieš kūčias ir kalėdas aš susirgau COVID-u ir negalėjau išvažiuoti pas tėvus. Ir aš turėjau, nu, pats gaminti savo silkės. Šiaip nieko nepraradau, kai praradau skonį ir uoslę, nes tas maistas lietuviškas, pohui. Valgai tiesiog laiku grietinę sidėk ir visko išvengsi. Ir aš skambinu mamai, sakau, kaip pasidaryti silkę raudoną. Sako, papjaus tik silkės, galvoju, nu, neturnas, papjausiu silkės. Pakeps svogūnus, easy, pakepu svogūnus. Sako, ir įdėk tomato. Stojau, galvoju, gerai, kečių pažinau, pomidorų padažą irgi. Kas, blėt, yra tomatai? Sakau, mamyto, gal galima kečių paidėti? Sako, ne, būtinai tomato. Kas čia, blėt, nauja daržovė yra? Ir kodėl tu tiek principinga ant tų tomatų? Bet kas baisiau užsilkė su kečiupu ir svogūnais, kad susiradau paną iš Dzūkijos. Jie ten pasirodo geria gompenį. Kas geria tą gompenį, paplokit? Išeikit. Žiūrėkit, man kaip pristatė, sako, oi, paragausi agompenio, taip skanu. Aš nesu ragavęs, sako, paragausi, kaip skanu. Galvoju, nu gerai, agompenis, tai pienas. Man patinka, aš fanas nuo vaikystės, riebus, baltas, skanus. Seniau iš pat tiekėjo gaudau, iš pirmų lūpų. Ledas, nu, pats geriausias dalykas, dar čia aguonų įdeda, tai čia iš viso nerealiai. Ne, jie dvi paras malo aguonas, kad užpilt vandeniu. Ir aš atvažiavau pirmą kartą, sakau, nu, dabar skanausim, įpylę vandens su aguonom, tiesiog pilko kažkokio. Sakau, viskas. Sakau, jeigu nori, kad skaniau būtų įdėję kučiukų. Ką, štremti kažkur, mes duoną mirkom vandenį ir valgom. Mes ant mėsos nebeuždirbom, kas yra jum? Kosmosas. Mes, jeigu netikit, mes vaikam duodam manų košę. Žinot, kodėl? Kad kai vaikas paragautų manų košę, nu, garsas, kad priprastų visų pirma. Bet kad vaikas paragautų manų košę ir kiekvienas mažas lietuviukas toks, geriau nebus. Kad susitaikytume tiesiog. Šiaip kaip pagalvojus, mes vyrai, toks vidutinis lietuvis ir atrodo kaip tas cepelinas, realiai. Užmauktam cepelinai mažus bridžiukus, koinytės ten basanoškė ir iš arano pasodink viskas. Nesuprasi, ar tu kad pėdėlį ir šeimų maršę, nu taip, vienas prie vieno. Oi, turi ten pavyzdžiui, ne, užsieniečiai, gaivės kokias nors salotas ten, kyvy kokie, alyvogės, jos bent spalvingai atrodo, mūsų populiariausias salotas, pervirta bulvė, pervirta morka, žirneliai ir majonezo, kad skonio nesijaustų. Apie garsą jau net nebenoriu kalbėti. Užsieniečių padažai net skamba įdomi, tadžiki, a ne, barbecue. Salsa, salsa, čia jau net kaip šokis atrodo, valgai visas. Mūsų populiariausias padažas prie tų pačių cepelinų. Kaip, jie atrodo iš auklių. Jo, bet prie jos dar eina spirgučiai. Sandra, kas yra spirgučiai? Lašiakai, dar geru atveju lašiakai. Tam pusę laiko būna tiesiog skūra sudeginta iki negalėjimų. Atrodo, kad mes nenorim tą keulę suvalgyti, o įkalčys atsikratyti tiesiog. Kiekvieną gabalėlį. Mano dar močiutė yra sako, oi, dar neragavai smegenėlių. Sakau, palik tą keulę ramybėj. Leis bet numirt gražiai. Ne, uodegas, ausis, liežuvius, viską suvalgom. Kepu tas bulvės vakarykštės, žodžiu, virtuviai. Ir pavyzdžiui, aš kai gaminu valgyt, bet kažką, bet ką, ką dirbčiau gyvenime, aš kaip tradicinis lietuviškas vyrus. Aš noriu daryti vienas. Nes aš jį pusę laiko pykstu, ir jeigu bus kažkas šalia ir atsitiks kažkas blogo, aš žinosiu, ką apkaltint. Ir aš dėl to perspėjau raudonom vėliavėliam, Gabija, ne iki virtuvė, aš čia gaminu, aš kepu savo bulves. Ir jinai ne vis tiek, aš noriu padėti. Goju, nu ką tu padėsi? Aš bulves šildau tiesiog, čia nėra raketų mokslas. Aš galiu paplauti indų, sako. Goju, pizdu, plauk. Žinot, kaip pusbrolį, atjungi kontrolerį.
Svarbu užsijėmus. Žaidžia tegu. Ir kiek poštos bulvės, viskas einasi normaliai, aš ten savo bulvės moku iškept, žinai, varau, viskas gerai, biški pradėjo svilt, reikia dangčio. Ir kaip, nu, Gabi įprastai, taip patogiai atsistoja vidury virtuvės, nu, kad nemaišytų, žinai. Ir aš per ją sėkiu dangčio, traukiu ranką ir užkliudau litrą alyvugių aliejus, stiklinį tarui. O, va taip, va. Beveik 10 eurų. Aš sudaužiau aliejus už 10 eurų, kad išsikep bulvių už 10 centų. Su tokiom kainom man būtų buvę lengviau ant benzino keptas bulvės. Ir jau matau, tas butelis krenta žemyn pas mus, aišku, plytelės, kad būtų patogu išsivalyti. Tos butelis tik palietė, tas plytelės, atrodo, buvo užminuotas sprogo, tiesiog į tūkstantį stiklų ir visur aliejus bomba tiesiog. Gerai, kad svetainę su virtuvė sujungiam tiesiog aliejus iki sofos. Stoviu su kroksais, pas mane pilni kroksai, aliejus garsas. Mes neseniai katiną buvom nusipirkę, tas pradėjo tą aliejų su stiklais lakt. Aš visiškai panikai, viskas, čia jau pas mane didžiausia jėsaičių šeimo įvykus aliejaus katastrofa. Skaminu tai katinų gamintojai. Nu, veizėjai, kaip jin vadinas. Sakau, ką daryt katinui kažkas blogai, sako, šlapio maisto gal davėt. Sakau, galima ir taip sakyt. Ir pas mane beveik visiška panika, aš nežinau, ką daryt, kaip čia nepradėti tiesiog rėkt, kaip čia kažką išspręsti, sto visas suyręs. Ir žinot, kaip man padeda mano Gabija? Sako, o kam tu sudaužiai? Vat, blėt, specialiai! Stoviu kepu bulvės už 10 centų, galvoju, kaip aš veksim. Paėmiau tą bonkį ir pisau, pizda. Aliejus visur, katinus negijos, prisiekiam, eik tu sau. Kaip čia paįvairinus gyvenimą? Saka, nebūna durnų klausimų, būna nereikalingų paprasčiausiai. Bet aš jie vėsiu. Aš su jėsus įženiusiu. Vat ant zajobo. Pisk tu man protą, aš nieko nesakysiu atgal. Jeigu turėsim vaikų, išsiliesiu ant jų. Būsiu toks lietuviškas tėvukas, žinot. Nori, pasipiršiu romantiškai, kur norėtum. Ką aš varžybose galiu? Būtinai kokiai Žalgirio arenai, nes ten susirinkė tiek tūkstančių žmonių, tam, kad pamatyt, kaip aš piršuos savo panai. Vat dėl to susirinko. Atsikau, Gabija, visą laiką tave mylėjau. Už nugaras Maksvytis reikia, vyrai, pamakaluojam kažką, ble. Romantika tiesiog. Aš net pradėjau nebesistengti, nebesikirbu, nebesiskutu, nes žinai, atostogėlės vyram vestuvės Lietuvoje yra atostogėlės. Tiesiog užmauni tą žiedelį toks, o šito nepabėgs. Jau pradėjau pirkti patogesnį pavalį, nežinai, kur būtinai kvepuot koją turi. Aš toks būsiu, bičius. Bet žiūrėkit, ne, prieš pasiperšant, prieš užmaunant tą žiedelį, man yra įvairių klausimų. Yra publikai susižadėjusių porų. Paplokit, prašau. Nu, prie tokių kainų aš nesistebiu. Rimtai, ne vienos susižadėjusios nėra. Paplokit, prašau, kas susižadėjo. Nebijokit. Pakelk ranką, kas ploja. Aukštai, gerai, žiūrėk. Nematau tavęs, bet aš pakalbėsiu. Kaip su Dievu. Aš tiesiog žiūriu, man šviesa dega ir tokia. Duok man atsakymą. Kaip tu pasipiršo? Taip su Dievu ir išnekamas, nieko gal ir negau. Nakai ta močiutė į tą bažnyčią eina visą laiką. Kaip pasipiršo tau? Tiesiog mėgstamai vietoj, kur, tipo, Gedo prospekte? Kur vaikščiot? Vilniuje turit savo vietą, kur vaikščiot? Kiek jūs babkių turit? Mes turim savo gatvę, išsipirkom, žinai. Keliukas toks ten buvo, išpaišė kažką apie skvernelį, nu žodžiu. Gražiai, tau patiko, kaip pasipiršo? Ką sakė? Kažką sakė. Pamačiau tą žiedą, sakau, patylėk, berniukas, aš jau mauk, nebesiginčik, jau viskas. Parodį, nebeatsimsi. Tau patiko pačiai? Patenkinti jūs esat. Kiek metų susižadėjo? Dar nepilnai, tai žinokit atsargiai, nes čia mano nuomonė kaip su regitros egzaminu. Per metus nesusitokiai, reikia kartot.
Kiek žiedas kainavo? Net neįsivaizduoju, aišku, kad neįsivaizduoju, nes jūs neperkat. Gal yra susituokusių netyčia? Paplokit. Kiek metų susituokia? O, daibys. Šitam yra 2 metai garantija, gali gražinti, jeigu. Kiek žiedas kainavo tavo? Ko paklausi, to negausi. Ne, gerai, suprantu, kad nemalonu, ne, yra dabar prieš visus atskleist. Bet man įdomu sužinot, kiek turi kainuot, kokios panetkės yra. Kas gali maždaug pasakyt? 500. 500, pasakyk, lyg pats pardavinėtum. 500, 4 PM turiu dabar. Kokiu reikia, sidabrinis biškiai, ten yra labai likiuko. Tėvai prieš metus 300 mokėjo. Tėvai prie... Palauk. Tėvai prieš metu, pas jūs Benjaminai Batnai, tu atsiradai, tada tėvai iš tavęs kažkaip. Ai, patėvi turi. Nu tai akivaizdžiai. Pala, patėvi ir pamatė. Bet tėvų neturi, tipo. Tai aš toks atėjau į šeimą, patėvis ir pamatė iš karto. Esat girdėję durną pasakymą, kad 3 mėnesių atlyginimus. Laikrodį? Išmainytų kažkur lombardę pirkai tą žiedą. Laikrodį kainavo. Garminas geras buvo. 3 mėnesiai atlyginimo. Aš suprantu, kodėl programuotojai nesitokia. Nes jeigu man žiedą pirk kažkur iš kokių 2 gabalų, tai jau geriau su GPS'u būtų, kad pašviest būtų galima. Ar reikia, pavyzdžiui, prieš susitokiant, išspręst didžiąją dalį problemų? Jo. Tu taip pagalvoji lyg auksiniam protė, dabar būtume biškiai, jau laikmantis yra, aš kaip Valinskas stovė toks. Ir pavyko jum? Kaip pasakysiu. Aš gal irgi esu per daug naivus ir tikiuos, kad viską išspręsiu. Ir aš plius minus ten, su tais pykčiais, mes biškiai pasipykstam, susitaikom, aš, nu, plius minus išspręsta yra. Bet yra viena problema, kur niekaip negaliu išspręsti. Mėnesinas. Žiūrėk, negalvokit panas, kad aš toks debilus, o, nebebūsiu. Mes jau vyrai bandėm. Tamponas. Tokia vyriška sprendimo būdas tiesiog. Bėgu, užkišiu. O su ko užkišiu? Na, bintos suviniosim kažkokį. Dar esam tai didelį pleistrą padarę. Kas ten iš viso, aš nesuprantu. Žiūrėkit. Man sudėtinga yra. Man sudėtinga, nes kaip būna, mano panai mėnesinės yra gan sunku. Aš vis bandau kažkaip jai padėti, kažkaip išspręsti, gan vyriškai, taip inžineriškai, aš inžinerija baigęs. Ir man yra nekartą laiką pasakys, sako, Evaldai, man reikia, kad tu spręstum problemas, man reikia, kad tu tiesiog būtum šalia. Bet aš nenoriu. Mes net filmo negalim baigti žiūrėti. Tas bičias filme ją išduoda, jinai atsisukia mane, nu, pasiteisink. Aš turiu už DiCaprio atsakyti jai. Ir man šiaip kas yra sunkiausia su mėnesinėm, aš kaip negaliu nieko suprast, pavyzdžiui, man keista, nes aš apie jas nieko ilgą laiką nežinau. Aš užaugau su 3 moterim, šiaip mane užaugino. Nu, buvo šeimo ir vyrų, nėra, kad tiesiog 3 bobos rado mane ir užaugino. Kaip Mauglis, tik ne su vilkais, bet su moterim. Dar piktesnis užaugau, jokauju. Ne, nu buvo mama, močiutė, sesė ir aš kaip įsivaizduoju, jos visas turėjo mėnesinės, ane? Močiutė gal ir ne, bet aš jau nebeklausiu dabar. Bet man niekad nesakydavo, mūsų vyrams sakydavo kaip kokiam atsilikusiam, kaip durniukam. Sakydavo, kas sesi? Serga. Serga moteriškom likom. Goj, pizdato mūsų moterim, serga ir serga. Kodėl mes, vyrai, kartą per pusmetį kokiu meningitu persirgė var viskas gerai? Ir dar pavadinimas moteriškom ligom. Kad iš karto aš jau saugus stoviu toks, manęs jau neims tikriausiai. Nors mažas buvau storas su papukais, jau bijojau biškį. Šiaip buvo, kad vietom galvoju, gal apsiriks. Jeigu liga vizualiai eina, tai gal netyčia ir man bus. Nes liga skamba baisiai. Kaip vaikui, kai sako, moteriška liga. Nes pavyzdžiui, mes buvom kažkada suplanavę varyti į akvaparką, ne? Kosmosas šiaip nuvaryti į akvaparką. Nu, man kaip vaikas, aš ten degiau noriu, sėdėjau, galvoju, visus pusę metų laukiu. Atėjo gal savaitę ir sako, mes nebevažiuosim. Nes mama serga moteriškom ligom. Galvoju, tai kas čia per liga čia pasiutligė, mama vandens bijo. Ir nieks niekad nepaaiškino. Dabar visą laiką dėl to esu per landus, per daug žingydus. Aš noriu išsiaiškinti, kaip veikia. Aš prie Gabijos lenduoju, nepalieku jos ramybei niekada.
Ir, pavyzdžiui, man pokui. Aš kitų žmonių skyščia manęs net nemūtina. Mano paties skyščiai man būna problema. Aš, pavyzdžiui, nu, žiūriu pornografiją, ne, aš jeigu dročinu, aš gražiai lėkštutę į indaplovę, man... Neduok dieve, apsitaškysiu, bent lašiukas aš jau per kambarį. Nu, visas toks, Gabija! Žinau mėgsti, žodžiu. Bet kitus kišiai man zin, pavyzdžiui. Ta pačia pornografija žiūri ir ten nebūna ta sena prieki bibi čiulpia. Nu, aš mandagus, jeigu nufilmavo viską, aš žiūrėsiu, aš nepraskipinsiu. Dirbo žmonės, pinigus išleido, ne? Ir būna taip, prizūmina net to pana, taip gerai bibi čiulpia. Nu, čiūju, kad turi gerai, nes taipa, toks darbas, taipa, jeigu nori prastai, mėgėjiškai namie gali, žinai. Susirinkom bibis, pasitatėm nebereikalo, žodžiu. Ir jin taip gerai čiulpia, varo, varo, ir taip bėga per smakrą čia tos seilės, aš žiūriu, susikaupęs toks. Žiūriu, žiūriu, ir nori, nenori, padarau tą. Aš išalkstu tiesiog. Per gerai filmuoju, aš turėčiau sumuštinį pasidaryti, kad dabaigčiau tiesiog. Ir aš toks landukas, aš man tai išlikštus dalykai, man nėra baisu, aš visą laiką žiūriu, ką Gabija veikia. Ir kartais, kai pamatau, kad jau moteriškose puslapiuose, aš žiūriu per petį, kad įsiaiškint, ką jinai ten daro. Ir vieną dieną tiesiog žiūriu, jinai perka taurelę. Už kem 5 eurus. Goju, pizda, mes pijokai palikom. Jis dėl, savo čerkas, kodėl šitos netinka, kurias turim? Sakau, durna, tu už čerką, kem 5 eurus, kaina auksinė. Sako, ne, čia mėnesinių taurelė, menstruacijų. Galvoju, blėt. Tai tu nori pasakyti, ne, kai tau mėnesinės, aš blogas esu, o tu pasislėpus vieną pati tūsinį. Į mėnesinių taurelę prisipilų šotų tiesiog geri ten. Aš, kai sužinau, biškį buvau šokę, patrodo, tą taurelę turi eit į vidų. Kaip natūralu, kiekvienam vyrui aš pradėjau užduoti labai tokius mokslinius, protingus klausimus. Aš to ir toks, o kaip žinot, kada pilna? Ką užkiam 5 eurus notifikationo gaunim? Buvau šitą visai užmiršęs ir kažkada grįžtų namo tiesiog po kažkur, po renginio ar kažką ir žiūri, puodas verda. Galvoju, kaip gerai, pirmą kartą ne aš valgį darau. Kažką padariau geriau, kad nusipelniau vakarienės. Ateinu, galvoju, kokie makaroniukai bus pakeliu dangtį, o ten ta silikoninė chuinė verda tiesiog. Aš pradžiai išsigandau, nes galvoju, kad ten kremzlės, galvoju, pizda, mes savo šaltieną pradėjom virt. Ne, pasirodo, turi tą taurelę dar išvirt. Skanesnė, aš nežinau, kodėl. Ir vieną dieną užtaikiau ant blogiausią momentą tiesiog. Įsiveržiu į tualetą pas save namie, nu, aš nesibeldžiu, aš neišprotėjęs, ką aš namie toks, o, aš neužimta. Kas blogiausia, man kad šik, aš toks, nu, maladės. Žaiba kartais sumuš, aš toks stoviu, nes uždaryk duris, tik įsmirda, aš toks, ne, sen, dėl savų galiu aš pakentėt. Ir tiesiog įsiveržiu, pradarau duris ir jinai traukiasi taurelę. Pilna. Kantrybės taurės klidina ten. Ir jos natūrali reakcija, buvom pradėjom manęs reikia, sako, tu debilas, pysdingi šenakui, čia gišlikštų, ko tu čia žiūri. Ir kol manęs reikia, man mintysė frazė, Evaldai, man reikia, kad tu spręstum problemas, man reikia, kad tu būtum šalia. Aš nubėgu, įsipyliau savo taurelę, mes sumušėm, išgėrėm. Ir aš daug bendraudu savo moterį, man patinka su dar dabar pajokauti, man patinka paerzinti. Viena iš pagrindinių iš mano taikinių, ką aš mėgstu paerzinti, yra mano mama. Nes mamas jokinga yra erzinti, labai linksma. Nes, pavyzdžiui, mano mama turi tokius du dalykus, ką tikriausiai turi nemažai moterų, o ne dar nemažai mamų. Pirmas dalykas, gal toks biškį retesnis, bet mano mama turi tokį keistą norą visas mano panas, kiek persivedu nugirdit. Pastovi, įviliuoja šampaniukais, jau užmeta tą tinklą. Po to jau žiūri, tekyla pradeda gerti, jau Gabija viskas nebesiorientuoja, įkrentai kambarį, efka man pizda. Aš ją turėdavau atpumpuoti, tiesiog mes ilgą laiką net negrįždavom namo. Mama sako, tai ko Gabija net važiuoja, sakau, bibiš, gal bijo mirt. Ir kitas smagus dalykas, ką daro tikriausiai jau tikrai visų mamos, ne? Žaidžia tą tokį pusiau intelektualinį žaidimą, kaip Mikutavičius su lagaminiukais, neščia, neščia. Taip ar ne, tiesiog. Ir manis klausinėjo, tai gal Gabija jau nėščia, gal Gabija jau nėščia. Galvoju, jeigu jinai bus nėščia, aš paskutinis užinuosiu, tai ir iš Latvijos paskambinsiu tau, sakysiu, Gabija nėščia, man nebeskambinkit. Aš dabar Evolts jasaitės, aš žinau.
Ir Gabija buvo, kad grįžom vieną kartą, jinai sirgo. Nu, jau normaliom vyriškom lygom, ne moteriškom. Gripas buvo gal, nu, vyriška lyga, normali. Ir mes grįžom, ir Gabija gėrė antibiotikus. Ir kartais Gabija labai keistai išsireiškia. Nėra, kad jinai kažkokia atsilikus ar dauniukė, bet... Jis tiesiog bando būti visą laiką diplomatiška. Ir mano mama jau matau, prieina hitras to šampaniuku. Gabija, gal šampaniuko? Ir Gabija taip labai kažkaip diplomatiškai sako, šiuo metu negaliu vartoti alkoholio. Ir matau, kaip mano mama užima žemą startą tiesiog. Pradėjo skaičiuoti, ar majonezą valgė, kad vaikas ne iš cholesterolio būtų. Jau čia, žiūrėk, negeria, jau matau, jinai viskas. Jau kia... Ir aš žiūriu, toks galvoju, ką protingas sūnus padarytų šiuo atveju. Aš tiesiog žiūrėdamas į mamą, nieko nesakydamas, paėmiau ranką ir padėjau Gabijai ant pilvų. Jis taip pašoko, ranką ant pilvo, ranką ant pilvo. Atrodo, kad aš Jėzus Gabijai apendicitą išgydžiau. Nesu matęs laimingesnės, po to išvengiu, sakau, taigi čia nieko nėra, sakau, kaip prikolin. Tai negana, kad mama supyko, močiutė, sesė, dar ir Gabija prisijungė. Visos keturios pradėjo mane pult. Kaip tu taip galigi, čia gyvybė. Sakau, kokie blėt gyvybė, apie ką išnekai? Saugiai, dar nieko nėra. Gabija nusprendė pagazinti, sako, gal vyra, tik tu dar nežinai. Aš persigandęs pradėjau tas čerkas skaičiuot, kada paskutinį kartą vyrėm. Galvoju, gazdini? Mantra? Gu, pirmą kartą pastrėsiu savę, pabūsiu vyras. Aš pagazdinsiu. Aš sakau, o gal aš net nevaisingas? Aš gal imitaciniais, pliauškinu ir viskas. Jis tiesiog šaltų, paprastų žvilgsnių žiūri man ir sako, tai nuėk pasitikrink, nes man kitaip tavęs nereikia. Šiaip tai vyrai, moteris žiūri kaip į sekso objektą ar dar kažką. Į mane pana žiūri kaip į končiaus kiperį. Kaip į tas laikėlį iš mačiutės uogienė, žinot, kur data, kada galioja. Prasivežė, jeigu ten biški pelėsio, iš aukštų nugrėp, gali valgyti. Ir šiaip dvigubi standartai gyvenime. Mes tą patį katiną rinkomės, jis daug daugiau katinam atleidžia negu mano sveikatą. Kažkas su jumis panom yra, kai pradedi rinktis katiną, būtinai pradžiai iš prieglaudos reikia peržiūrėti. Nežinau, kad psichavotas būtų, gal labiau sutarsit, aš neįsivaizduoju. Ir kuo prastesnis katinas, tuo labiau nori. Rodo man, žiūrėk, šitas be akytės, koks mielas. Šitas be kojyčių, kaip gražiai šliaužia. Guoju, kad aš nevaisingas, tai lievai, bet kad kačių hospice namė atidaryti, tai gera mintis yra. Vežam kasam, tiesiog padedam, kad nam numirt. Neteisybė, neteisybė yra, šiuo atžiūrį. Užsirašiau aš pas tą daktarą, kaip jis ten, ornitologas, kaip jis ten. Nu, urologas, nu... Bibio daktaras. Bet negaliu sakyti žodį bibis, nes visi šiaip tokie, atrodo, kad išsitraukiau. Nepatinka žmonėm, bet galit vartot patys kalti, galit vartot turim oficialų gražų tarptautinį penis. Man, pavyzdžiui, penis nelabai patinka, man per oficialiai. Nes jau penį aš įsivaizduoju tokį pasitempusį, nusiprausęs, pasikvypinęs, su fraku. Zalupa gražiai atlyginta stovytų. Įeina į patalpą toks penis, va, nusiema kepurytę. Visi gerbė, visi myli. Bibis man labiau savekas. Grįžti jisai prie durų, sėdi su šutė, su halačiuku. Kojam kojas užsimetęs, rūko savo. Pakalbėt gali nuo dušės, nu, bibi, kaip tu? Sunkiai, nekelk, nekelk. Jei gali kiaušus biškį, pakasyk ir daugiau. Aš net negaliu kaip vyras rimtai kalbėti apie vyrų problemų sveikatos. Aš noriu visą laiką, pavyzdžiui, aš aprašydamas pas daktarą, ne, bibio, aš turėjau išsiklausinėti, ne, man visą laiką buvo įdomu. Pavyzdžiui, ne, prieki, bachuriukas sėdė. Buvai pas bibio daktarą? Buvai? Pirmas Lietuvoj, kurį radau. Realiai. Rimta, rimta. Gal pažįstamas, gal tipo lengviau tiesiog buvo tau. Kiek tau metų? 26. Normaliai, protingai. Ir kaip? Nebaisu buvo. Nelko. Iški, pauzę padarėjai. Nu, bet taip. Antrą kartą eitum? Ne. Ne? Kažką tau netol... Gal ausi šnipždėjo kažką negražaus. A, patinka, patinka. Toks šiandien iš kabineto, ble, nežinau, ar grįšiu. A tu susitokęs vyras buvai? Neteko.
Kodėl? Nieko blogo. Va tu nusprendi, kad nieko blogo. Lietuvoj vyrai daktarai. Kodėl nei nepastikrint? Kad nereikia. Nes kaip tikrinam, tiesiog pavostom, nesmirdi, nepūva. Ką manai? Aš net pats, pavyzdžiui, aš įsitikinęs, kad nebūčiau jas pas bybio daktarą, jeigu vieną dieną būčiau jas pas šik, nebūtų įkritęs į tualetą tiesiog. Net tada, jeigu įkristų į tūliką, toks turėčiau, gal dar kažkaip galim pritaisyti. Susteškę kokį užtrauksiu. Ir aš ne jūsų vienų klausiu, aš klausinėjau daug, aš klausinėjau draugelių, sakau, vienam klausiu, sakau, buvai pas bybio daktarą. Sako, ne, bijau. Sakau, ko bijot? Sako, nu, pas mane ne pats ilgiausias. Nu, tu galvai, ten matavimosi konkursas. Tu ateini ir ten patalpai bybį ir ruletę, skraido tiesiog į kairį ir į dešinį. Ar tu galvoji, kad tą daktarą kažkom nustebins? Ateini po kiek laiko ir toks, tipo, nu, daktarėlį, laikykitės. Ir kaip diarčiai tiesiog nusinaitė, tu taip bybį tiesiog. Žiūrėkit, dar užausytis, va, o, kas čia toks? Sakau, ko tu bijos, sakau, dėl to, sakau, ko čia panės dėl to ilgės? Sakau, bijau, kad per mažas. Galvoji, tiek mažas, kad negydis? Kiek būtų žiaurų, kur tu prikupi visas jėgas, ateini į tą kabinetą, sakai, nu, daktarėlį, pažiūrėkit, jisai toks pasilengi. Eik tu dėl tiek! Per pertrauką garėjai ateit, laiką gaišti! Man keista, kad vyrai nesirūpina šiaip sveikatą. Šiaip, kad ir pačio to bybio yra dėja. Bybį dėja, bybio. Nu, realiai, mes šiaip per bybį pusę pasaulio paaiškinam ir suprantam, man tas yra. Vieną daiktą turim, kuris į priekį rodo ir labiausiai jo vadovaujams. Nu, realiai. Yra net, žinot, tų marozų, kur, blėt, pamato, kad pana vairuoja gerą mašiną, jis toks stovi, žiūrėk, kiek bybę nučiulbė už tai. Kur pas jos mintysė, pana gali būti karjeristė, tik bybę čiulpimo tiesiog. Aš visą laiką galvodau tokią situaciją, o jeigu jų mama grįžta su paukštinimu, ką jie tada galvoja? Kur grįžta namo, šeima man pakėlė algą, jis toks stovi, tik ne mano mamytė. Aš būčiau mažiau valgęs, mama, nu prašau. Nu. Vyrai moka apie bybį kalbėti tokio. Žinot, tas posakį. Bybiais nušėriau. Bybiais nušėriau. Ir lyg ten daug šertko būtų ten. Užkandukai prieš šaltą. Nu, taip. Su krapštuku tokio gražiu alyvogė. Kodėl panas taip nedaro? Kodėl jūs nesat tokios išraiškios, pavyzdžiui? Kodėl nesugirdės nei iš vienos panos. Pizda nušėriau. Ir tie kažkoks patsukas. Pizdom nušėriau, tiesiog. Galėtumėt būti grubesnės tiesiog. Kokia valentinkė, grįžta namo simukas visas toks susigūžęs. Nu, Laura, kas vakarieniai? Vot šito. Zuikeli, kopūsto valgysi? Aš norėčiau, kad moteris biškį drąsiau būtumėt, pavyzdžiui. Aš pats saviškį drąsinu, kad biškį agresyviau, kad agresijos. Sakau, sėsk ant veido. Sakau, sėsk ant veido, davai. Jau ne jau. Paplokit, kam yra sėdėję vyrai ant veido. Dėl to mes žudomės Lietuvoj tiek. Bent vieną vyrą gerai su pizoku pridusintų, žinotume, ką reiškia gyvent. Kai arti būtume skendimo, žinotume, kaip smagu yra. Išeitum, oi, ir saulytis šviečiai, ir paukščiukai čiulba. Kaip malonu. Geras jausmas. Aš pats sakau, Gabi, sakau, sėsk, buvę, normaliai. Sako, bijau. Sako, bijau, kad uždusi. Oi, ką, durna, aš ką, plauk nemoku, kas yra. Nenaridas. Mau, blė, tą pizdant veidą važiuojam. Jeigu gyvas, išplauksiu pieno puto. Ir man keista, keista, mes tą mylim tą savo bybį, mokam apie jį kalbėti, dažnai vat, visur. Visi bajeriai šiaip, kur komedija atsidursi, dažnai bent vienas bus apie bybį. Pas mane, nu, tarkim, pusę programos. Nu, kai pasisekia, tai pasisekia. Bet nesaugom, nesirūpinom. Vyra man sveikatos, pohu. Tu gal nueisi bent pas daktarą dabar? Kas sveiks, pažiūrėk bybį? Nu, tai jo. Taip ir atvarai, sveiks, pažiūrėk bybį. Daktaras toks, zdarov, pažiūrėsiu. Ką, nepuvo, nesmirda gerai, gali varyt namo. Aš tikiuosi, kad įtikinsiu bendalį Lietuvos vyrų. Aš noriu būti vyram Lietuvoje kaip Beata Tiškevič moterim. Tik pas mane bus ne nebegėda, bet nebepohui. Nes vyram sveikatos pohui yra. Aš, pavyzdžiui, nežinau, kas žinot, kas nežinot, bet aš vasarą
žygiavau. Nei daug, nei mažai, 1000 kilometrų nuo Vilniaus iki Berlyno. Kodėl? Net neklauskit, kus net. Bet buvo momentas, kad aš pražygiavęs 5 dienas Lietuvoje, man suskaudo kojytė ir apsiverkiau prie Sutrės kaimo tiesiog. Šiaip, kodėl Sutrės kaimas, kiek ta pana turėjo būti baisi, kad visą kaimą pavadinti pagal ją. Bet man reikėjo nuvažiuoti priimamą, aš nuvariau su koja ir, žinot, buvo pilnas vidury vasaros, pilnas priimamasis vyrų. Spėkit, kokia buvo dažniausia trauma. Lūžis, norėtumėt, per daug įdegę. Pilnas priimamasis raudonų vyrų. Nes aš žinau, koks pokalbis tikriausiai buvo prieš tai. Jam žmona sako, Virgi, nebūk dalbojobas, pasitek nuo saulės kremo, nes ir vėl nudėksi. Ką aš piberastos? Bankeista, aš dirbau statybose ne vieną kartą. Ir vieną kartą, kai dirbau, tiesiog bičas nusipjovė pusę pirštų su bulgarkė. Pusę. Viskas, ką padarė, tai šitą. Nu, voj, ataukstau, kas čia yra? Kosmosas. Bet aš turiu vieną teoriją, dėl ko vyrai bijo pripažinti, kad jiem yra prastai. Kodėl pas jos lievai yra, pavyzdžiui, kad nu, jie serga kažkom ar kažkas. Jie bijo pas jau silpni. Neduok dieve, juos pavadins boba. Kodėl tai yra žaidimas, aš neįsivaizduoju. Buvo net klasiokai kažkada, 8 klasėje, žaidžiam visi futbolą, jam lūžta pėda. Jeigu manęs paklausimėt vienas blogesnių dalykų, kas gali lūžt futbolą žaidžiant, tai koja. Jis atbėga pas trenerį, sako, žiūrėkit, nebegaliu žaisti, man kojytė skauda, labai lūžo tikriausiai. Treneris sako, ką tu merga, blėt? Bičias atžaidė antrą kėlinį, įmušo net įvartį. Dabar kojas nebevaldo, bet nemerga. Ir man tragiškai keista, kodėl vat, vyrui dar šiais metais, vat, šiais laikais įžeidimas yra, kad jį pavadina moterim. Mesgi jūs mylim, vyrui. Nu, ne aš, nu, moteris, mes jūs mylim. Mes jūs moteris gi mylim. Žiauriai, labai. Tiek mylim, kad net pisam. Nu, gal skamba keistai, nu, bet pagalvokit, mes nieko kito taip mylėti negalim. Net vaiko legaliai negalima tiek mylėti, kiek moters. Nu, kunigai, bet ten jie ir šiaip, jie ir mokesčių nemoka, jie ir gali įstatymą nesilaikyti. Jie tokie rock'n'rollistai yra pas mus. Mes duodam kunigam padžizuot biškių. Tai pats, pavyzdžiui, šuniukus, ane? Šuniukus mylim, bet nepisam. Tokie. Ne, jūs gal pisat, kas yra, kodėl jis nepis. Net pritarti nori toks, tu Evaldai gal ir nepis. Paplaukit, kas šunį turi. Daug šunų fanų turim, ten antroji eilėje plojai. Koks šuo? Mažas. Jeigu tavo šuo pasiklystų, abejo ir rastum. Dingo šuo mažas. Labai patiko, gražinkit. Kokie veislė pas jį? Tu nesipairinai irgi iš priegalos, iš paskui mašiną atsakį namų, paėmėm. Gerą šo? Nuostabiausia. Myli? Nuoširdžiai. Bet nepis. Apie ką ar kalbu? Ir man pavyzdžiui keista, ne? Mes tiek nedaug gyvenime, ką vat, mylim, ką galim pist, mes tiek nedaug ką turim ten. Vieną arba kitą, vyrą arba moterį, žinai. Vyras, vyra, moteris, pasimiksuojam, kaip twisterį galim dalintis. Nu, žodžiu. Bet tiek nedaug ką turim pys, bet net nesaugom ir to. Dar dabar yra, kad dažnai išlenda istorija, kai vyras muša moterį. Tokia sėdit, lyg pasimetę. Ne, nesam girdėjo. Įsijunkit kokią TV pagalbą, pavyzdžiui. Aš esu matęs epizodą, kur ateina pas kaimynę, sako, girdėjot, kad jūsų kaimynė muša? Jo. Sako, tai kodėl niekur nesikreipėt? Ką aš žinau, ne mano reikals. Tam reikals. Ir po to jos antri žodžiai buvo... Bet to Jolanta pati durnelė, kad neišėjo. Neišėjo kur, blėt? Kai gyvūną mušam, mes išvečiam gaisrininkus tietlų, padurys pusę namo gali nugriauti, paima to šuniuką į kokias linksmosios pėdutės ir išsiunčia. Moteriai pačiai reikia išeiti. O jeigu vyras dar prieš kambarį dubasnė, ką dar kol striukė užsimauni, turi porai padaiką atlaikyti tiesiog. Aš biškai pats hipokrita. Ne, nėra, kad mušuos aš. Bet aš, pavyzdžiui, pagalvojau, ne? Jeigu ne čia nutiktų, kad išduočiau Gabiją, ne? Nu, manau, kad mes pasipyktume, žinai, ten išsiaiškintume, viens kitam atleistume, nu, aš atleisčiau. Nu, man paprasčiau būtų, paprasčiausiai gal. Jei gal sunkiau ten kažkaip, gal ten komentarus dar, žinai, ten pidarastas, nu, žinai. Bet aš pagalvojau, ne, aš kažkaip su savim išmokčiau gyventi, kad aš kažkokią klaidą padariau, kad čia nėra ko didžiuotis, kad čia blogai, bet, nu, kažkaip savo atleisčiau. Bet pagalvojau, jeigu šuniuką išduot, nu, negalėčiau. Nesivizduokit,
Stovit namo, grįžta jūsų šuniukas iš komandiruotės. Ką žinau, Paryžiui, kamuolikų konferencijai buvo. Mažas toks su lagaminiukais, mažas batukais stovi. Maunas tos batukus pavargęs visas. Nu, Margi, kaip tau ta konferencija? Ai, žinau, kur sipisau, tu kamuoliukų ten, į tą pusę, net nežinai, kur bėg. Bet taip, normaliai, normaliai, daug, šiaip, šiaip, daug gerų veislių buvo, daug gerų žmonių privarė. Lenciginių šiandien atsibiš per daug, gal mano tai, tų lenciginių galėtų gal net neįleisti. Nu, bet normaliai, normaliai, pasivyris, pabuvom, pažvengiam, žinai, pagriaužiam tą kaulą, kuris jau niekad neįmanoma sugriaužti. Sakau, žiūrėk, Margi, turim pakalbėt. Aš tave išdaviau biškį. Sakau, nesakyk, kad ką ten nusipirkai. Sakau, ne, blogiau. Kas jau pilvo kaimynų taksai. Jisai toks stovi, eik tu nahui, šliuha tu šliuha. Ir dar taksui, ten to pilvo, to huje. Gal bent neužkliudai pimpalių, užkliudžiau pimpalių. Lubdažis, išlindo lubdažis. Šliuha tu šliuha, prostitutė tu. Negalėčiau, šuniukai šventa. Gyvūnėliai faina man, man viskas, kas apie gyvūnėlius, man labai patinka. Net tos televizinės laidos durnos, žinot? Kur bet kada įsijungsi LRT, sėdi kažkokia sena pizda visą laiką, ta pati, ar ten Keno Loto, ar gyvūnėlius, atrodo, kad tiesiog turi penkias bobas LRT, rotuoja tiesiog, nesuprasti, kuri. Laiko dažniausiai kokia nors ten plika žiūrkė. Čia yra Čingarijos pika. Ir aš kalbu tokiu balsu, nes gyvenu su 15 kačių ir mano myžalų ištirpa smegenys. Daug geresnės laidos apie gyvūnus yra vyrų. Ne? Įsijungi ten iš karto, tauro ragas. Atrodo tam, kad subėgtų vyrai iš laukų. Dirba kažkur pjauna su bulgarkė, pirštų savo. Pradeda lėkti namo, metą darbus, pravaro prie televizorius, ten stoja koks nors senas dėdas kaip visą laiką. Pakalbėsim apie 15 naujų rūšių sumedžiot šerną. Prieš tankinė mina. Ten vyrai yra motyvuoti, žudyti, naikinti, jiems tie gyvūnai, jiems pochų yra, jie galėtų pervažiuoti 3 kartus. Ir man jau kiekiausia, kad toks užsidegimas yra dėl gyvūnų gaudimo, pavyzdžiui. Kažkada mačiau tiesiog pas tėvus grįžau į kaimą, tai anonsas tiesiog, bičias apie žūklę, vienam galėjo kablys. Stovi bridės į vainius tais moteriškais batais guminiais iki čia. Ir jis tokia varo. Ar saulė lyja, ar sniegas, ar vėjas, ar uraganas, mes žvejosim. Guvoj, tu gal skolingas to žuvies kažkam, iš kur toks susidegimas pas tave? Šitos vyrus reikia į karą siūst, tiesiai į fronto linijas. Rusus gaudyt. Tiesiog pysą meškeriam, traukia rusus. O juk tu žinok, pasižiūrėjau kukurūzų, iš ryto ateinu, čia pizda kiek jų. Negaliu, toks durnas kukurūzų negali būt, tas rusas toks durnas, patikėk tu manim nahui. O eina geriau už lydeklas, jie debilai, pažiūrėk, tu kukurūzą jėda, jie visiog traukia ir traukia. Tokį rusą pagavau. Namie, pavyzdžiui, aš, kaip ir minėjau, aš dažniau su moterim kalbėdau. Šiaip dabar gal net džiaugiuos, kad močiutė niekad apie mėnesinės ir nesakė. Tai būtų buvę nejaukų man 12, ateina močiutė, aš kraujuoju ir išeinu tiesiog. Labai būtų keista buvę, suvirškinta informacija. Iš čia. Ir pabėgo. Bet kiek su manim vyrai namuose kalbėdavo, jie kalbėdavo aiškiai, paprastai, savo suprantamais metodais. Kad jūs suprastumėt, sėdžiu aš, pavyzdžiui, 5 klasėje, darau matematikos namų darbus, dalinu kampų. Šiaip, kažkas kampų dar dalinat? Jau ir keistas, taip, ką šitie turgus, kodėl mes už kampo. Tas skaičiavimas, du skoloji, viens mintyblė, atgrinai kažkai apipisnėjom kažką, ką mes užkėlė lenkų perikūpai, kai šia yra. Ir aš sėdžiu, tiesiog darau tos matematikos namų darbus 5 klasėje, ateina tėvas, sako, einam padėsiu mašiną tvarkyti. Oi, tėvai, nežinau, kada paskutinį kartą buvai mokykloj, bet 5 klasėje apie šarnyrus nieko nepasakojo. Ir aš ateinu į garažą pas jį, ir jisai tiesiog man nieko nesako ir pradeda tvarkyti mašiną. Lyg aš turėčiau suprasti, ką man daryti. Aš 5-kas, aš dar jam gal pasiūlymą turiu duoti. Kur toks ateinu, pažiūrėjau, pajūdinu. Ble, tėvai, salam blokus pasikeiš, žinok, nes tikrai jau kažkas ne to yra. Ir aš stoviu, bandau kažką priliesti, ir būdavo visą laiką, kur atsisukė mane, sako, nekiš nagų nahui, man pačiam greičiau bus. Stovi, sako, tai galiu eit? Sako, ne, im prožektorių pašviesi. Aš nesu sunkesnio darbo daręs gyvenime. Pasirodo, gali ne ten šviest. Stoviu 5 kvadratų garažė, blėt, laikau tą prožektoriuką mažas, visur šviesu.
aš stoviu, turėčiau daryti matematikos namų darbus, atsisuka į mane ir sako, kur čia nakui švieti? Gerai galvoju. Aš dabar dar, man baimė, fobija įvarė, aš dar dabar bijau prožektorių, flešlą. Draugas eina mieste telefono prožektorių, kai įsijungia, sakau, junk nakui, nemokė, nešviesk. Per tavi ir man problemų bus. Aš bijau, kad norėsiu vest Gabiją, norėsiu pas jos tėvuką, sakysiu, žiūrėkit, galiu su jūsų dukra susituokti. Ir jis toks sėdės, sakys, nu, pažiūrim ar vyras, ištrauks prožektorių. Pašviesk tėvukui. Man dar dabar, pavyzdžiui, aš grįžtu namo ir sako, o ką jūsų ta karta moka? O ką jūs mokat, baltarankiai? Ką jūs mokat? Galvoju, tą, ką mokėt. Stovėti ir gaut pizdai. Apie mašiną nieko nesuprantu, bet kad manęs dabar kažkas reikia, aš stoviu ir man pažįstama situacija, aš stoviu ir priemu normaliai tiesiog. Reikia manęs, man zina, aš pasitinkinti savim. Būna kartais naimė tiesiog, Gabija, reikia manęs, dėl kokios nors indaplovės, nes pasirodo gali netaip sukrauti, aš aviacija baigęs, pasirodo gali indaplovę netaip sukrauti. Kaip ten teisingai, gal kaip Tetris dingsta, kai lėkštį įdedi paskutinį. Bet aš stoviu ir dėl kokio nors menkiausio šūdo, reikia manęs, reikia, galvoju, gerai, nachui, kad vėl tai nebūtų, įsitraukiu prožektorių. Vienas labiausiai išskiriantis dalykas iš to, kaip atpažintos tokius posovietinius tėvus, tai kad jie viską supranta, bet kai jiem kažką pasakai atgal ar pakritikuoji, jie iš karto tampa auka. Žinot? Kur kažką pizdėlina, tik pasakyk, kad gal kažką iškart išsižydžia. Dramos karalienės. Ir buvo taip kažkada, sėdim prie stalo, šventę kažkokią. Visi pavalgiam ant to. Ir kaip keuliukai pačiam. Ir mano sesė dedasi tortuko. Su jie viskas gerai. Biškiai apkunesnė, bet super graži moteris, ledova. Apart, kad nagučius lakuoja, aš myliu, gerbiu, viskas gerai yra. Ir žinot, pavyzdžiui, kartais atsisuki į tėvus ir pamatai tą tokį... Iš mimikos, kur žiūri ir toks metas supyst visiems nuotaiką. Atrodo, net apšilimo daro Sygis tiesiog. Nu jo, mano tėvas Sygis iš antro gal irgi Sygis, jisai, aš grįžtu, jisai atbulas ateina, aš net nepasimėtu, tiesiog man tas pats tėvas iš abiejų pusių. Jau matau, jis toks, žiūri per visą stalą tiesiog, žiūri sesę. Dar vienas kasnis bijosi vasarą rūbus nusimtų. Nėra, kad visi ramus iškart prie stalo pasidarė. Mes iškart pradėjom saukti, tu jau tik, kad tu su tato dukrai sakai, tu jau tik, kaip tu su dukra kalbi, tu gal debilas. Ir viskas, auka. Tu jau nieko šitoj šeimoj nebegalima pasakyti. Jau viskas. Tėvas blogiausias. Ir man, nu, taip, aš jau gal džiaugiuosi, kad jis nebuvo toks, žinot, per švelnus tėvas, kaip dabar, kur net vardo negali išrinkti. Ir ten sėdi 3 valandas. Gal Rokas? Ne. Rokas tai burokas. Goju, gal Rokas bus debilas, gal čia neblogiausia, kas gali atsitikti jam. Gal jis durnelis bus tiesiog, kreidelės valgys. Gal škysis iš šikno tiesiog. Gal bus ne Rokas burokas, o Rokas subiniais palvotos, va. Aš protingesnis būsiu, aš savo vaikui pats pirmas pravardę įdėsiu. Tiesiog. Atvešiu į darželį, sakysiu, čia Tomas, dalba jo bus. Vaikai tokia, bet kad net nesirimuoja, dėdės, jūsų nesirimuoja, bet teisybė, patikėkit. Ir žiūrėkit, pavyzdžiui, aš suprantu, kad mano tėvukas, jisai negalėjo gauti daug ten, žinai, emocinių patarimų ar kažkokių, nes jo tėvas, mūsų senelis, Algis, blė, dar ten dar baisiau yra. Ta prasme, mes šiaip, kai grįžtam namė, tai stovi Algis, Sygis ir aš, mes tokia durniukų piramidė tiesiog. Mes nei suprantam, nei jaučiam, mes tokie, mes turėjom gimt kaip akmenis tiesiog. Nesai, čia turėjom būti puntukai. Kad jūs suprastumėt, koks Algis yra per kyburgas, tai tikrai ta žodžio prasme kyburgas. Jisai tvarko viską senoviniais būdais, ta prasme. Vielos, puranžinos visokios, šniureliai kažkokie. Pusė laiko atrodo, kad mes gyvenam ne namie, o kaip vienos namuose, žinot? Šlapiųjų vagišių laukim. Nes jeigu nori atidaryti, pavyzdžiui, mikrobangę, turi patraukti už kokios žalios virvelės, blėt. Spranžina įsitraukia, blėt. Svarelis nukrenta, mašinytė pavažiuoja. Senelis pasikorės. Pasirodo, reikėjo žalios virvutės traukti. Žiaip yra keistesnis. Jisai tvarko paprastai viską. Kažkada kroksą susiplėšė. Paėmė skardos prisiknėdį. Vaikšto, barška, blizga, atrodo iš trešnių kaliausiai išlipo ir savo gyvenimą gyveno tiesiog. Jisai buvo susilaužęs ranką. Kaip?
Staiga pagalvojo, kad jam 16, įlipo į tą pačią trešnę, blėt, nusijopino po 10 minučių, atsistojo ir dar davė visiems pizdį, nieks tu trešnių nevalgot. Jisai keistuolis, jam sugipsavo ranką, jam panyžo čia vidury. Ką jisai padarė? Ne, su virbalu nesikasė. Pamirškit, nusikirpo gipsą. Pasikasė likusi likutį, da siknėdėjo tiesiog. Ant galo sako, gal reikia varyti pas daktorus, sakau, varyk pas mechanikus, tiesiog. Tegul nudažo, nušpakliuoja, antikorozinę padengę, ta prasme, nesiparink per daug. Pusę gyvenimą jis nugyveno kaip šuo tiesiog. Nu rimtai, taip, mes turim namie tualetą, aš prisiekiu. Nu, net du turėjom, mes turtingi. Bet visą laiką senelis myžo laukė, blė. Tu net pagal myžimo taškus gali atsek, kaip jų šunį vedžiojot, mes taip senelį, taip einam ieškot. O šviežiai pamyžęs bus čia. Pūkai koks oras, gali vidury sausio per pūgą išeit myšt. Tiesiog taip į tamsą išėjo vieną kartą ir valandą laiko negrįžta. Aišku, gal mes kalti, kad tik po valandos jiem ieškot. Bet labai įdomi rodė televizorių tada. Ir mes einam ieškot senelį, einam tojo, žinai, Algio myžalų takų. Ir mes paeinam, kur jau paskutinis tas taškas pagrindinis, žinai, apsisukimo. Ir ten toks gulinčio žmogaus kauburėlis iš sniego. Pasirodo, senelis ėjo, paslydo, prasijungė ir viskas. Ir jis prabuvo valandą tiesiog stingdančiam šalti, nes norėjo pamyšti lauke. Bet nebijokit, ne, viskas tvarkoja, mes grįžėm, atšildėm, iki dabar veikia puikiai. Kars nuo karto paknėdė, viskas tvarkoja. Tai aš supratau, pavyzdžiui, vieną paprastą tokį dalyką, kad, ne, aš čia kaltinu ten savo tėvą, ieškau, kodėl aš durnas, ne, kodėl aš kažkoks nemoku ten su moterim bendrauti ar kažką. Bet jeigu mano tėvas neturėjo normaliai iš savo tėvo, tai ką man jį kaltinti? Jo klaidos mano atsakomybėm tampa. Paprastai, ne? Ir galvoju, metas man su jo gal kažkaip rast bendrą kalbą ir susitaikyt. Ir buvo jo balius, 50 metus. 50 metus, įgi 50, mes balionus net paėmėm tos auksinius, kad jau žinotų, kad mes švenčiam. Pavėsiniai, vidury vasaros, viskas tvarkuoja. Ir galvoju, kažkaip reikia rast bendrą kalbą su tėvu. Ką man nuveikus, ką retai darau? Prisigerim. Mano tėvas, jisai didesnis už mane, jisai daugiau pakelia. Ir aš pradėjau, padarėjau klaidą, pradėjau su tėvu koja kojon gerti tiesiog. Pradžiai viskas kaip ir normaliai, bet pabiškai pradėjo maiškinti santykius, kas kur kaltas, sakau, gal nereikėjo tas mašinos tvarkytis, toks, na jo, pohui, pohui. Mes dar išgėrėm, pradėjom biškį labiau, mes taip jau šnekom biškį dušai, tada tėvas sako, bet stora tas esi, sakau, nu blėt, baig. Baig, sakau, nu nereikia. Ir jau kokią 12 valandą nakties, jau net žmonės išvarė, mes su tėvu užsileidė Inga Valinskienė, žvaigždė likimo tau duota, sygis man likimo duotas, jau viskas ten. Vienu momentu, kokią 2 valandą nakties, aš jau tėvą užsprando paėmęs kaktom susirėmę, sygi, aš tave gerbiu. Ulevojam, geriausias laikas su tėvu pasaulyje. Ateina mamai pavėsinį uždegę, šiasi sako, blėt, ant viso kaimo rėkėt, ką jūs debilai sako. Gėda darot. Ir aš pripysęs, aš net nepajutau, kai sakau, eik, nahu, nebeaiškink. Jeigu galvojau, kad Gabija paskubinta yra pikta, tai jūs nematėt, kaip būna pikta mama, kurią nahui pasinti. Aš perbalau net, jin pradėjo šaukti, tu jauti, kaip tu su motina kalbėk, tu, blėt, ką tu, keulė kažkoks, tu jauti, ką tu motinai pasakė, aš guvau, ką daryt, ką daryt. Jinai pisa toliau, ką tu durnas, tu jauti, kaip tu šneki, aš toks stoviu. Tu jau nieko šitoj šeimoj nebegalima pasakyt. Ačiū Vilniau, jum labai! Pasiplokit saudą! Aš buvau Evaldas Jasaitis, labai malonu patrodė tokiai publikai. Didelė pagarba jum ir iki kitų kartų. Ate! Shawty, she does, she be choosing me up. I pour this brown with the juice in my cup. Tell the DJ play me some pimpin', that'll loosen me up. Why they be hurting at the thought of me up? Shawty, she with it, she gon' swallow me up. I mix the liquor with the juice in my cup. Tell the